apeisim aplink mokyklą. Čia yra ketvirtoko klasė, einam užeisim. Ką veikiat? Mokinamės dalybas šimtais tūkstančiais. Keliaujam pas antrokus. Ką čia sprendžiu? Sprendžiu žodžiu atsakančiu į klausimą, ką rašyba. Einam dabar į mano klasę. Oh, and these are your sisters? I am sister my brother. Vilius, what are you doing? We did a family tree. Ourselves, our brothers and sisters, our mommies. Viskas vyksta angliškai, nes mokytas yra iš Jungtinių Amerikos valstijų. Na, į knygų pristatymą. Aš esu Paulina. Šiandien mes papasakosime apie vaikų ir suaugusių detektyvo skirtumus. Kaip tu manai, ar yra trečia dalis, jeigu tu skaitai antrą, tau patinka detektyvai? Kur kūrinio veikėjas gimė? Koks buvo juokingiausias knygos sakinys? Tai čia yra feel free zona. Ką darote? Dainuojam. Ir tada dar. Laina ir linija. Dabar mes einam į fizinį. Dabar smagi fizinio pamoka. Kodėl? Čia turbūt paskirias pirmadienį.